Nauja metinė. Pasaka. Taip. Taip, žiemos pasaka, Oskaras Feldsmanas. Taip, pasiklausykim, kas kitoje pusėje. Šmaujat. Ko šūkaujat? Nesilaikote tylos? Oi, juk jis girinis. Taip girinis. Jis gyrę saugo. Taip, nuo triukšmo, nuo netvarkos, nuo mašinų užimo saugau. O jūs triukšmaujate. Štis iš čia, štis. Ot, dabar ir pamiegoti galima. Šūkaujat, miegot neleidžiate. Štis iš čia, štis, štis.
kas tu toks? Aš Gryša, o tu kas toks? Aš esu gilinis. Miškas augau nuo triukšmo, nuo netvarkos, nuo mašinų ūžimo. Ha, pamanyk, gilinis. O aš esu pats stipriausias ir nieko nebijau. O, štai koks tu. O kur eglutė? Kokia dar eglutė? Mūsų miške gyvena gyrinis į mišką neleidžia. Aš nedrasiausias, bet nieko nebijau. Eisiu į mišką ir parnešiu eglutę. Užkia apie tą gyrinį. Ei, ką tu čia darai? A, kas tu toks? Aš esu labai drusus. O aš esu gyrinis. Saugau gyrę nuo triukšmo, nuo netvarkos, nuo mašinų ūžimo. Na ir saugok savo, o man reikia glūtis. Bet tu turi gražiai paprašyti. Ha, dar ko? Ak, tu šitai. Oi, iš tikrųjų, gyrinis sėdi savo gyriui ir nieko ją neįsileidžia. O koks tas gyrinis? Baisus? Ne, aš koks užsispyręs senukas. Nenusiminkite, aš eisiu į mišką, gal man pavyks. Kvepia eglutė žaliuoju mišku, šventėm ją reikia papuošti laiku. Tegul jos apdaras blizga šviesus, šventinį vakarą džiuginsi mus, džiuginsi mus. Mylė eglutė linksmus vaikučius, kviečiame šiandien pas mus į svečius. Tegul jos apdaras blizga šviesus, šventinį vakarą džiuginsi mus, džiuginsi mus. Sveika, mergaitė. Sveiki, senelį gyrinį. Ką tu čia veiki? Dainuoju. O kam tu dainuoji? Juk miške nieko nėra. Tau, senelį gyrinį, sveikinu tave su naujaisiais metais. Greit nauji metai? Rytoj. Ateik pas mus į mokyklą, mes tau dainelę padainuosim, žaisliukus parodysim, tik va glutės neturim. Nejaugi. Taip, miškas sutankėjo, metas praretinti, galima ir šitą. Kepia eglutė
kojų mišku. Šventim ją reikia papuošti laiku. Tegul jos apdaras blizga šviesos. Šventim vakarą džiaugiasi mus. Kas ne taip? Ne taip dainuoji. O kaip reikia? O vėl štai kaip. Tegu jos apdaras blizga šviesus. Vakarą džiaugiasi mus džiaugiasi. Eglės spalvotom šakelėm pamos. Naujieji metai nueis mūs namuos. Tegu jos apdaras blizga šviesus. Šventinį vakarą džiuginsi mus. Džiuginsi mus. Mylė glūtė linksmus vaikučius. Kviečiam šiandieną pas mus į svečius. Tegu jos apdaras blizga šviesus. Šventinį vakarą džiuginsi mus. Džiuginsi mus. Ačiū tau, senelė. Tu esi mielas ir geras. Ateik pas mus. Ateik. Ačiū. Sėskis. Mat koks geras, ha? Koks mielas. Ei, kur jūs skubate? Į kaimą skubam. Į mokyklą prie glūtės. Kodėl nemėgat? Į kaimą skubam. Reikia meškiukams glūtę parodyti. Eisiu.
kągi tu. Eime, eime. Nuo to laiko Girinis ir gyveno mokyklos kieme. Kalnelius lipdo, čiuožyklą užpila, o vasarą apie mišką pasakoja ir knygelę skaito.